Ketvirtas mūsų judesys bus apie trynimą. Mes atliksim sukinius rankomis, bet nepaprastus. Rankas sukioti galim visi, ne? Tai atrodo labai paprasta. Atsistojam ir trinam, tarsi kokį stalo paviršių. Trinam ratais, apskritimais, maloniais tokiais. Ir siūbuojam. Tai yra viena. Bet kas turi atsirasti judesio viduje? Palengva mes turim pradėti jausti, kad mūsų rankos sukimba su erdve ir ją tempia, traukia, tarsi trinasi. Kaip dažniausiai duodu pavyzdį per tirštą medų. Per tirštą medų ir turim jausti, kad tikrai trinasi. Ne šiaip tuščiai siūbuoja, bet su pasipriešinimu. Kad išgautume pasipriešinimą, mes būtinai turim naudoti tą vidinę spyruoklę. Dabar yra vasara, šiltas metas, pabandykit kur nors prie vandens telkinių, įlipti į ežerą, į upę ir prabraukit rankas taip po vandeniu. Arba per jo paviršių, ar po vandeniu. Jūs pamatysite, kaip išapvalėja jūsų rankos, kaip sustiprėja jūsų vidinė ašis, jūsų įsižeminimas ir būtent ta vidinė spyruoklė, kuri padeda ranką atstumti nuo savęs ir ją partraukti. Ne? Jeigu mes tiesiog tuščiai stovėsim, nespiruokliuosim, tai ir bus rankos mostai, judėti yra gerai, bet judėti efektyviai, pagal tai čia jausmą, išgaunant visą šitą efektą, yra visai kas kita. Trinti galim į visas pusės. Taip, nebūtinai nuo savęs. Trinti galim į save. Užkabinam ir traukiam, užkabinam, traukiam, užkabinam, traukiam. Kūnas pats jaučia, kada daryti spiruoklę. Pats jaučia. Kada jis nori jėgą panaudoti, tada atsispiria nuo žemės. Vėlgi, atkreipkim dėmesį į galvą. Ar galva neužstrigus, nesustengus vietoj? Ar visas kūnas dirba, ar visas kūnas, ar kojos atsispiria, stumia žemę ir galva stumia dangų. Taip. Delnai, pirštai. Labai svarbu, ką jaučia jūsų pirštai. Jie neturi būti visiškai pasyvūs ten kabėti arba būti įtempti. Pirštų formą galim suformuoti, taip uždėję ant galvos, kaip vėduoglytės tokias praskėti ir tokia užapvalinta struktūra. Turi būti viduje jausmas, kad delnai tarsi traukia į save, tarsi nori prisičiulpti vienas prie kito. Vandenį padarykit, taip sujungę delnus, paspauskit, kad išeitų oras ir patraukit vieną nuo kito, kad jis vėl atgal sugrįžtų. Ir tas jausmas turi visą laiką lydėti jūs delnuose. Nesvarbu, į kurią pusę stumėt rankas, nėra skirtumo. Dabar trinti galim horizontaliai, trinti galim vertikaliai. Tarsi sieną kokią ar veidrodį priešais save atsistoja, bandom trinti vėl su spiruoklės jausmu. Vieną ranką, kitą. Jeigu sunku daryti vieną ranką paskui kitą, darykit dviem. Dviem rankom stumkit, bet išsaugokit stumimo jausmą, stumimo ir traukimo. Visada yra pasipriešinimas. Vieną pusę į kitą pusę. Vieną į kitą. Abiem rankom galima vertikaliai ir horizontaliai. Vieną pusę. Permetam į kitą. Trinam. Delnai jautrus, pirštai jautrus. Tikrina erdvę. Tikrina pojūčius, kas vyksta. Gali pradėti ne tik šilti, gali atsirasti toks tarsi dilgčiojimas tarp pirštų. Irgi yra gerai. Galima daryti aštuoniukės, bet čia jau ateityje, jeigu jau prakusit, kaip sakant, su šitais judesiais, tada galėsit juos ir paįvairinti taip, kaip jums patinka. Tai iki kito karto.